Lexus ES visada buvo tikras galvos skausmas vokiečiams. Jis sportiškas kaip trečios serijos BMW, prabangus kaip C-klasės Mercedes'as ir kokybiškas kaip Audi A4. Bet ar geresnis jis už visą šią triulę kaip naudotas automobilis? Antrosios kartos ES debiutavo 2006-aisiais ir buvo gaminamas iki 2013-ųjų. Palyginti su pirmtaku, antroji karta šio to neteko, bet tuo pačiu gavo ir kai ką naujo. Modelis išlaikė pagrindinės savybės būti racionaliai sportišku, neaplenkiant komfortų ir kokybės. Japonai norėjo, kad jis taptų rimtų konkurentų vokiškiams kompaktiškiams premium klasės sedanams, tačiau jiems nepavyko, nes yra dalykų, kurie svarstyklės gali pakreipti ne Lexus'o naudai. Kad ir kaip bebūtų keista, bet vienas didžiausių jas trūkumų, kad jis buvo gaminamas tik sedano kėbulu. Tad jeigu norite daugiau praktiškumo, jums nelieka kitos išeities, turite rinktis vieną iš vokiečių. Pirmosios kartos ES universalo kėbulo turėjo, tačiau dėl prastų pardavimų, kuriant antros kartos modelį, šio kėbulo tipo buvo atsisakyta. Tai didelis trūkumas tiems, kurie mėgsta ilgesnės kelionės, nes sedanas vargu ar patenkins poreikį pasiimti visus norimus daiktus. Tiesa, ES turėjo ir kabrioleto kėbulą, tačiau tai labai retas modelis. Ribotas ne tik ES kėbulo tipų pasirinkimas, bet ir variklių sąrašas. Jeigu ieškote dyzelio, galite rinktis tik vieną, tai 2,2 litro turbo dyzelis, kuris gali turėti 150 arba 170 arklio galių. Benzininių variklių pasiūla kur kas didesnė, tačiau čia karaliauja tik 6 cilindrų V formos varikliai. Silpniausias 2,5 litro variantas turintis kiek daugiau nei 200 arklio galių, galingiausias 3,5 litro su šiek tiek daugiau nei 300 arklių. Adrenalino gavęs ESF turi 5 litrų V8 variklį su 417 arklio galių, tačiau ši versija yra tarsi atskiras modelis ir reikalauja atskiro pasakojimo, nes išlenda į standartinių ES rėmų. Kalbant apie variklių pasirinkimą, bet kuris vokiškas ES konkurentas turi gerokai platesnę variklių gamą. Mano mėginamas ES turi 2,5 litro benzininį variklį su 205 arkliais ir 6 pavarų automatinę greičių dėžę. Važiuojant paprastu režimu, variklis atrodo pridusęs ir net toks dinamiškas, kaip norėtųsi. Situacija pagerėja pasirinkus sport režimą, tačiau kasdienių naudotis nenorėsite dėl padidėjusio apetito degalams. Šį variklį turintis ES gali būti ir su mechanine 6 pavarų greičių dėžė, taip pat gali turėti ir visų varančių ratų pavarą. Nesvarbu, kokią kombinaciją pasirinksite, dėl transmisijos patikimumo problemų neturėtų iškilti. ES važiuoklė sureguliuota daugiau sportiškam važiavimui. Tai stabilus automobilis, kuriam nebaisu įstaigesnį posūkį įlėkti didesniu greičiu. Sportiškumo jausmą padidina labai tikslus ir jautriai vairuotojo komandas reaguojantis vairo mechanizmas. Važiuojant azartiškiau tikrai nekils problemų posūkis įveikti norimą trajektoriją. Žinoma, dėl sportiškumo kiek nukenčia komfortas. Standi priekinė važiuoklė nesugeria visų smūgių, todėl apie kelio nelygumus vairuotojas sužino ir iš smūgių per vairą. Viduje jis iš tikrųjų ir sportiškas, ir komfortiškas, ir gerai aprūpintas, tačiau dėl kokybės yra šiokių tokių niansų. Štai pavyzdžiui, važiuojant per kelinę lygumus, šiek tiek bilda priekinė panelė. Taip pat garsus skleidžia ir durų apdaila. Žinant, kad Lexus yra premium markė, interjero apdailos medžiagų kuždėsiai tikrai nėra pateisinamas dalykas. Būtent nemalonus garsai yra dažna šių automobilių savininkų nusiskundimas. Iš dalies tai atperka medžiagų kokybė. Šiek tiek pavalius ir pablizginus, jas interjeras nesunkiai prikeliamas antram gyvenimui, nes mygtukai nei kiek nenusidėvėja, plastikas taip pat valosi lengvai. Jas patiks tiems, kurie važiuodami nori jaustis patogiai. Dėl plačių sėdynių reguliavimo galimybių nesunku surasti patogią sėdėjimo poziciją. Komfortiškos sėdynės šiek tiek kompensuoja ir kietą važiuoklę. Kad Lexus artimas Toyota giminaitis galima suprasti iš kai kurių elementų. Pavyzdžiui, langų pakėlimo veidrodėlių reguliavimo ir šviesų jungikliai lygiai tokie pat, kokius galima rasti pigiuose Toyota modeliuose. Šie dalykai mažina Lexus identitetą. Kaip ir pridera premium klasės automobiliui, jis jau standartiškai turi daug saugumo ir komforto įrangos. Pavyzdžiui, adaptyvi pastovus greičio palaikymo sistema reaguoja į priekį važiuojančius automobilius ir išlaiko saugų atstumą. Taip pat šis Lexus gali turėti autonominę stabdymo sistemą, kuri padeda išvengti susidūrimų. Maža to, jis turi ir gausybę oro pagalvių. Tačiau prieš perkant tokį automobilį reikia būti atsargiam. Neretas jis į Lietuvą atvyksta iš Jungtinių Amerikos valstijų, kur buvo patyręs eismo įvykį. Žinia, suveikusios oro pagalvės beveik niekada nekeičiamos naujomis, o po rimtesnio eismo įvykių ir elektronika gali nebeveikti taip, kaip turėtų. Todėl nevenkite automobilį pasitikrinti servise, kur nuodugnė apžiūra padės sužinoti, ar perkate tvarkingą mašiną. Mes taip pat keliaujame į servisą, pas mūsų draugus RDL. Čia jas bus patikrintas, taip pat sužinosime šio automobilio silpnasias vietas.
Patikriname šiandien mėginamą Lexus ES. Problemų jis turi kažkokių? Šiuo metu šitas automobilis turi problemų su galiniais stabdžiais. Dažna problema japonam, kaip ir Subaru, Toyotam, Mitsubishi'm, Lexus'am, su galinių stabdžiais problema. Tai čia yra stringa suportai vadinami kreipiančios ir suporto remkomplektas. Reikėtų keisti ir to pačiu cilindriukus. Mūsų mėginamas Lexus ES turi benzininį 2,5 litro variklį. Kaip jūsų jama problemas? Variklio problema gal didelė yra pas jos. Jeigu iškursit šitą automobilį ir pajusit barškėjimą arba kalenimą, tai gerų atveju, tai čia bus, kad reikės dapilti tepalų. Blogesnių atveju reikės naminėti variklio galvutę ir tikrinti ir remontuoti voštų. Šių automobilio važiuoklis ilgamžės patikimas ar čia irgi yra? Jo, jos yra patikimas. Dažniausiai, kas tenka keisti, tai čia galinių svirčių salimblokus ir silpniausia vieta, tai čia yra vairo kolonėlis. Šių Lexus elektronika, negi čia mes neturim ką paminėti? Žinot, šiuo atveju tikrai neturėsim ką paminėti, nes gan stipri yra. Ar šis Lexus gali būti rimtas konkurentas C-klasės Mercedesui, trečios serijos BMW ir taip pačiai Audi A4? Jo, gali būti rimtas konkurentas, todėl kad nėra brangus remonte ir gan patikimas automobilis. Antros kartos Lexus ES nėra tas automobilis, kuris skaudins galvą problemomis, išimtys tik su dizeliniais varikliais, kurie nėra geriausias pasirinkimas ieškantiems patikimumo. Jie su vokiškais sedanais konkuruoja ir kainos atžvilgiu. Į šio automobilio žvalgybą galima leistis kišenėje turint bent 7000 eurų. Naujesnis automobilis gali kainuoti daugiau nei 10000. Labai panašios sumos prireiks ir norint įsigyti vieną iš trijų vokiškų analogų. Draudimą galima įsirinkti naudojantis m.e.drauda.lt pagalba. Lexus atveju pigiausią pasiūlymą radome už nepilnus 14 eurų per mėnesį. Ne taip ir daug, kaip už premium klasės atstovą, nes vagiai šiais automobiliais neįtin domisi. Antros kartos ES Lexus'ui garbės nedaro menkas variklių pasirinkimas ir tai, kad jo nerasite su praktiškesniu universalo kėbulu. Bet jeigu jums reikia sportiško ir nekaprizingo nedidelio premium sedano, šią kandidatūrą svarstyti galite.